Tėvų neturėjau beveik visą gyvenimą, tai nuo tada, kai gimiau, tai išvažiavau į kūdikyną ir po to į vaikų globos namus. Tu norėtum gyventi šeimą? Ne. Man būtų mamai gėda pažiūrėti į akis, kad aš pasirinkau kitą šeimą. Labai karšta košis buvo patėvis ir ten konfliktas po konflikto ir aš muštis mėgstu, jisai mėgstu, nu ten linksma būdavo visai. Susimušę esat? Jo, esu nuspyręs nuo laiptų patėvį. Joana, Rimvydai, tai ačiū pirmiausia, kad atėjot pas mane į svečius ir sutikot pasidalinti savo istorijom. Tai turbūt pradėkim nuo Joanos. Kaip tu dabar gyveni, kur tu gyveni, kodėl tu ten gyveni ir kaip tavo istorija visa yra? Tai aš papuoliau tenai lygiai prieš pusę metų. Tenai tai kur? Į vaikų namus. Papuoliau dėl to, nes to, kad mama negalėjo manęs išlaikyti. Jinai gėrė, pas mus buvo atvažiavę vaikų teisės, jie mane pasiėmė, mane išvežė į krizių centrą. Aš tenai pabuvau daugiau negu 3 mėnesius. Man pradėjo sakyti apie vaikų namus, aš tenai nenorėjau pakliūti, nežinau, kad, nu, man pasako tenai daug, kad yra ten labai blogai ir taip toliau, vaikų tenai neprižiūri. Ir man išvežė vaikų namus, aš tenai atvažiavau, buvo labai, tenai, man iš pradžių buvo labai nejauku, labai visko bijojau, negalėjau priprasti prie aplinkos, buvo labai sunku kalbėti su žmonėm, nežinojau jų. Ir vėliau, gal kažkur pasaitęs, aš pradėjau geriau jaustis, nes mane tenai palaikė. Labai manim rūpinosi, galėjo man išsipasakot, aš galėjau išsipasakot. Manęs klausinėjo, kaip aš su mama, ar aš su mama turiu ryšį. Aš vis dėlą sakydavau, kad turiu, iš tikrųjų, tai man, nu, su mamos, mano mamos ryšys su manim, tai buvo tragiškas. Jinai man paskambindavo 2 kartus į savaitę. Aš buvau visada pripratus, kad mama va yra šalia, aš matau, ką jinai veikia, kiek jinai geria, ką jinai vartoja. O dabar, tai aš nematau, ką jinai veikia, nematau, kiek jinai vartoja, nematau, ką jinai daro. Aplamai nieko nematau. Ir mane tas gazdina, nes aš žiūrėjau, kad su ją kažkas gali atsitikti. Rimvydai, kaip tavo yra? Kokia tavo yra istorija? Kaip tu atsidūrėjai sistemoje? Aš tai priešingai. Tėvų neturėjau beveik visą gyvenimą, tai nuo tada, kai gimiau, tai išvažiavau į kūdikyną ir po to į vaikų globos namus. Tai man gal taip liūdna nėra. Man viskas gerai. Gyvenu visą gyvenimą, taip viskas man aišku paprasta ir aš nelinkęs būti šeimo žmogum. Tai va tiek. Man ramu, jeigu ką, jei to klausit. O ką tu turėmini sakydamas, man nereikia būti šeimo žmogum? Nes nuo mažins ir nebuvau aš jau. Pabuvau su broliu, paskui su sesė, pas mamą pagyvenau tik 3 metus gal. Nuo 7 iki 10, jo. Pas savo mamą? Jo. Ir tėvo ten nebuvo. Tai tėvo iš vis nesu matęs. O kodėl tu pas mamą pragyvenai tik 3 metus? Nes broliui su jie 18 ir jisai grįžo pas mamą, o aš su broliu buvau kituose vaikų globos namuose, ne Alytui. Ir jie kažkaip užsidarinėjo, aš kaip suprantu, tuo metu jie ten per seni buvo ir ten vaikai, buvo jų per daug ir kažkokias ten problemos, tai išleido ir mane su broliu pas man. Jinai ten atgavo teises visokias vaikų ir jo, trumpam pagyvenau. 3 metus? Jo. O tada vėl tave? O tada vėl į vaikų globos namus tik su sesė. O kodėl? Mama mirė. Mirė? Jo. Užuojau tu. Dačiau. Aš suprantu, kad tu neturėjai ryšio tiesiog su mama. Ne, ne, labai sunkiai, ne, ten sekėsi mum ir kartu, ten, nu, keisti reikalai su alkoholikais neišeinu man. Ja. Tai jūs turit panašumą, jūsų abiejų mamos turi problemų su alkoholiu. Aš manau, ten daug vaikų, kur ten tėvai tiesiog alkoholikai. Ten beveik visi tokie, kiek žinau, arba neturi tėvų, arba visi geria tėvai, dėl to negali pasirūpinti.
Bet tu dabar jau gyveni savo gyvenimą, išėjęs iš sistemos, studijuoji, ne? Bet kaip yra, tau sueina 18 ir viskas? Ir viskas, jo. Aš dar atsimenu, bandžiau prašyti, kad priimtų, nes ten tokia keista draugų būreliu, tokiu keistu buvau susidėjęs. Bandžiau grįžti, tai net neišėjo grįžti. Tai buvo įdomi labai dalis ir patirtis. Kokiu keistu būreliu? Oi, gatvėse pradėjau būti dažniau ir ten tokių keistų draugų, kaip daug kas vadina marozais, ten jų tokių daug būna. Ir jo, turėjau daug įrašų visokių policijoje, tai jie viską žinojo. Ir nepriėmė. Ką, chuliganavot? Daug. Stipriai ir gerai. Tai kaip chuliganavot? Vogėt? Vogėm, esu automobilį pavogęs, daug muštinių, mėgom žolę. Jo, daug dalykų buvo. Mokykla nepatiko tuo metu. Iš kur 9-10 klasė, tai jo, paauglystė ten visi mes vyrai. Bet pats susipratai, kad ne kelias čia. Padėjo ir aplinka, va tie patys broliai irgi nemažai investavo laiko. Daug auklėtojų irgi sakė, kad baigsis prastai, taip ir toliau. Ir jo, ir mačiau, kaip baigdinėjasi visiems greičiau. Tai daug kas sėdi, daug kas bėga į užsienius. Nežinau, man patinka Lietuva, tai galvau, reikia ramiai pavaryti. Nereikia čia taip stumti, nedaug mūsų yra. Joana, tu irgi bėgdavai iš kryžių centro? Taip, labai dažnai, aš realiai kiekvieną dieną bėgdavau. Kartais būdavo, kad net savaitėm negrįždavau. Kodėl? Nes aš nenorėjau, tenai buvo tokia aplinka, kad man buvo tenai nemalonu. Nejauku ir jausdavo kažkokią įtampą labai. Kai aš buvau dar krizių centre, man buvo 13 metų. Ir manęs negalėjo išleisti į lauką, nes tenai išleidžia tik nuo 14 metų už vartų. Ir aš net nebandžiau tartis, aš iškart bėgdau, kai aš atvažiavau iš karto tenai pirmą dieną, tai aš antrą dieną ir pabėgau, atrodo. Ir kur tu bėgdavai? Pas draugus, nes pas mane tokie draugai būdavo marozai. Ir visko būdavo. Ir guliau komai. Vos nemiriau. Nuo alkoholio. Labai buvau prisigėrus. Ir prisirūkius. Visko būdavo, visko išbandžiau. O iki šios dienos aš negaliu pakęsti alkoholio. Man net kvapas nepatinka. Nes aš buvau tuo metu taip įsigandus. Ir supratau, kad tai nenuves į gerą kelią. Ir aš atvažiavau vaikų namus. Aš viską mačiau, pradėjau sportuoti. Lankiau boksą, mečiau boksą, nes aš suprantu, kad aš su panelė. Turiu lankyti kažką normalesnio. Čia yra labai keistas tavo požiūris. Jau man šitą sakė, kai mes kalbėjomės. Nežinau, nes boksą, aš bijau būti sumušta. Bijau mėlynių, nes tai negražiai atrodo ant mergaitės labai. Ir ne tai, kad aš bijau skausmą, bet man nepatinka žmonės mušti. Iš pradžių galvojau, kad va, man boksas patiks, galėsiu atsipalaiduoti, na ir taip toliau. Aš kuriam laikui atsipalaidavau. Po tėvo mirties aš pradėjau lankyti boksą vieną kartą į savaitę, maždaug. Nes man buvo sunku priprasti. Ir aš tokia galvoju, tipo, gal man vis dėlto pradėta lankyti boksą, aš vėl pradėjau lankyti boksą. Ir praėjo gal kažkur 2 savaitės ir pas mane vėl viskas tas sugrįžta. Apie tėvą visi atsiminimai, moj prisiminimai. Ir aš iki šiol negaliu susitaikyti. Visiems žmonėms atrodo tipo tokia linksma ir taip toliau. Judri, bet iš tikrųjų tai ne, labai širdy viskas yra sumaišyta, nes likau be tėvo, likau be mamos, iškentėjau tik daug. Visas tas skausmas, kurį aš jaučiau, tai čia būt čia buvo yra neapsakoma, nes iš mamos jokio palaikymo, iš auklėtų daugiausiai gavau palaikymo, iš šeimynos, iš vaikų, daugiau nuo nieko. Ir net yra sunku apibūdyti, aš niekam to nelinkiu,
likti be tėvų, nes tai, kad aš suprantu, kaip tai yra nemalonu ir taip toliau. Koks tavo santykis buvo su tėčiu? Mano santykis su tėčiu buvo geras, geresnis negu su mama. Tėtis galėdavo mane palaikyti, apkabinti. O mama, jinai yra šaltas žmogus. Jinai negalėjo manęs palaikyti. Jai tik buvo svarbu, kad aš laiku grįžčiau namo, kad aš padaryčiau pamokas, gaučiau gerus pažymius, o daugiau nieko nebuvo svarbu. Jinai net neklausė, kaip aš jaučiuosi, kaip man mokyklai sekasi. O tėtis klausdavo visada, kaip tau tiesi, kaip mokyklai ir taip toliau. Ir aš su tėčiu jaučiausi laiminga. Ir mama iš manęs daug ko norėdavo. Aš iš jos apkabinimo negaudavau. Ir aš jį tą bijojau pasakyti, nes aš galvoju, kad čia bus kvaila. Taip, aš mamai tą sakau. O iš tėčio aš gavau viską, ką aš norėjau. Ir šilumos, ir dovanų. Visko pakankamai man buvo. Ir kai kuriais momentais aš norėjau gyventi tik su tėčiu. Ir nors tiesiog galvojau, kad esu tiesiog kaip kalėjime. Ir ne, kad jinai man paaiškint, jinai ant manęs keldavo balsą, tėtis to nedarydavo, jis man paaiškindavo ir jis suprasdavo tokį amžių kaip aš, nes jisai bandydavo įsiaiškinti žodžiais. Rimantai, kiek tu turi brolių ir kiek tu turi sesių? Turiu vieną brolį ir tris sesės. Palaikai ryšį su jais? Bendraujat? Ne? Ne, nelabai. Visiškai? Nu, su broliu biškiai. Ir viskai susesim sunku man sutarti. Kodėl? Skiriasi interesai per daug. Jie nori tiesiog gyventi. O tu? Aš noriu gerai gyventi. Aš noriu kiek įmanoma daugiau padaryti. Ir nenoriu sėdėti alytui ten kažkur šeimai padėti ar kažkas tokio. Ką tu studijuoji? Dailę. Dailę? Freską, mozaiką, dailės akademijoje Vilniuje. Ir tavo yra jau paskutiniai? Jo, ketvirtas kursas bakalauro. Tai po viso šito tavo performanso su chuliganais ir mašinų vagimu, tu vis tik nueini į meną. Taip. Tai kad geriausiai piešiau visą laiką. Tai. Patinka tai, ką studijuoji? Jo, žiauriai. Tai aš dabar paklausiu tokio asmeninio labai. Kur tu gyveni? Kaip tu gyveni? Dabar? Dabar gyvenu gerai. Bendrabutį centre Pilies gatvėje realiai. Čia akademija turi bendrabutį. Ir jo, kietai aš ten mini studiją turiu pasidaręs muzikos. Viskas gerai. Visko turiu. Viskas gerai, viskas vyksta. Tu gauni stipendiją dar kažkokią? Jo. Tai valstybė duoda, akademija skiria už projektus, moka. Nu, yra daug dalykų gerai. Užsakymų gaunu. Dirbi truputį jau. Ok, tu esi to amžiaus, kur pergyvenai sistemos pakeitimą, nes Jona dabar vis dar sako vaikų namai, bet kaip jau Lietuvoje tų vaikų namų ir kaip ir nebeliko, nes liko šeimynos, ar ne, ir Jona va dabar gyvena, septyniese berods jūs gyvena. Taip. Ne? Septyni vaikai su bute, bet tu buvai sistemoje, kai vyko tas lūžis. Jo, aš buvau pačiusi vaikų globos namuose, kai ten būdavo keli šimtai vaikų, jo. Kaip tada jūs gyvenot? Daug veiksmo, daug dalykų, viskas aplinkui verda ir gerai, nu gerai tam, kuris turi daugiau reikalų mieste, arba kaip sako Joana, leidžia išeiti už tvoros, nes jo, būdavo vaikų, kuriais nepasitikė ir jie ten vis planuoja grįž pas tėvus, bet aš turėjau daug reikalų mieste, man ir dailės mokykla, ir treniruotės visokios, tai aš ten trinties daug nebuvo pas mane. Buvo viskas gana užimta ir gana gerai. Aš ir į futbolą ėjau, aš ir dainuot mėgau, aš ir į dailės mokyklą ėjau. Nu, kartais tik pamokas praleisdavau, bet šiaip tai su vaikais ten nieko. Smagu būdavo, kiek atsimenu, viskas gerai, daug veiksmo. Ir tada įvyko tas pokytis ir jūs išėjot gyventi šeimas. Aš išėjau pirmą iš vaikų globos namų. Tada įvyko tas pokytis, tai mano sesė dar metus gyveno vaikų globos namuose, kai įvyko tas pokytis, tai jinai dar bute jai teko pagyvent su keliais tais 5-6 vaikais. Bet turi susikūręs dabar savo
nežinau, draugų ratą. Turiu draugų ratą, turiu draugę, jinai turi tėvus, mes, nu, šeimą turiu, galima sakyti, tokią. Yra žmonės draugės. Geri priimai, taip. Turiu draugus gerus, jie beveik visi menininkai, nedurni žmonės. Viskas gerai. Man patinka, kaip viskas su jie. Geriau nei buvo. Bet nesakau, kad buvo blogai vaikų globos namuose. Tikrai ne, man bent jau ne. Nu, ne dėl pačios sistemos turbūt, bet dėl to, į kokią aplinką tu pakliūnė, ne? Ir su kokiais draugais tu susidedi ir kokius pasirinkimus darai. Taip, svarbiausia gal tie pasirinkimai, nes, nu, kuo labiau užimtas būsi, tuo mažiau nesąmonių, už šitą tai tikrai išmokau. Ir pasitvirtino ir vaikų globos namuose. Ten irgi gali taip pačiai rinktis tuos vaikus, draugus. Irgi yra visokių. Būdavo visokių, kai gyvendavom visi vienoje vietoje. Dabar tai nežinau, šitos sistemos ten gali būti visai kitaip. Ten gal daugiau laisvės, nežinau. Kaip Joana dabar yra? Tai vaikai turi savo nuomonę. Jie gali išsakyti savo nuomonę. Jie yra visiškai laisvi. Jeigu reikia pagalbos, kreipkis, nu, visada padeda. Ten tiesiog jaučiuosi kaip namie. Nu, ten, kad yra tokios, nu, yra taisyklės. Mhm, kokios taisyklės yra? Ten, tarkim, telefonų susituoti, ten darbo dienomis iki 9. Bet, aišku, galima tartis. Tenai, nu, žiūri pagal tavo amžių. Paskui namo grįžtum iki 8, jis jau turi būti šeimynoje. Šeštadienį, sekmadienį, tai sekmadienį skaitom knygas, šeštadienį tvarkomės. Turit visi savo pareigas, ne, kas ką tvarko? Taip. Na, aišku, savo kamarį šiek kiekvienas turi tvarkyti. Ir virtuvė, ir žaidimų kamarį, mes turim grafiką. Ir tenai pagal grafiką visi tvarkosi, visi vaikai. Tai gerai, tu dabar atsisakai bokso jau ir... Kokia tavo dabar bus pamokinė veikla? Bus kas nors ar nebus? Ne. Bandysiu lankyti tinklinį. Mhm. Nes vat neseniai buvo tinklinio varžybos, tai laimėjom pirmą vietą. Ir man visi siūlo eiti savanoriauti. Pas mus gyveno močiutės. Kartu? Tam pačiam centre. Nu, pas mus tiesiog vienas įėjimas, pas jos kitas, bet mes gyvenam tam pačiam centre. O koks ten savanoriavimas, ką tu darysi? Padėti, pakalbėti ten. Praleist laiką. Jo, su jom. Kažkokį užsiėmimą sugalvoti. Gerai. O tu norėtum eit gyventi šeimą? Įsvetimą, ne. Niekada? Ne. Nu, gal mano nuomonė pasikeis, realiai aš nežinau, bet kok, nu, dabar ne. Kodėl? Nes aš nežinau, kaip elgti su ta šeima, kaip jie mane priims, gal aš jiem nepatiksiu. Nu, aš nenoriu dėl to, nes to, kad man yra keista, tipo, aš pabuvau savo šeimoje, dabar kažkokia kita šeima, ten kita aplinka ir taip toliau. Tai aš manau, kad man geriau būtų tiesiog kažkojo įstaigoje. Ir aš, nu, man būtų... Mamai gėda pažiūrėti į akis, kad aš pasirinkau kitą šeimą. Nu, čia yra bent jau mano nuomonė. Mamai gėda į akis. Taip, kad aš pasirinkau kitą šeimą. Rimvydai, tu galvoji apie, kai buvai sistemoje, apie šeimą? Ar negalvojai? Ar norėjai, ar nenorėjai? Kad... Ai, mane nuolat bandė įsivaikinti kažkas. Jo, aš buvau ir Italijoje. Aš... mane nuolat bandė įsivaikinti. Nieko, aš nu, mažens kažkaip vienoje šeimoje pabuvau, paskui kitoje šeimoje. Nemačiau aš nieko blogo tame, jo, aš visą laiką galvau, geriau yra šeimoje, geriau yra pastovumas. Bet jo, ne visur sutikdavau ir aš likti. Kodėl? Aš, mato, turėjau sesę. Ir aš jaučiausi už ją atsakingas. O jinai tokia būdavo, kad kur aš pasirašau eit, nusprendžiu daryti, jinai varys su manim. Ir nesvarbu, ar jai tai patinka, ar ne. Kai aš sužinau, kad jai nepatiko, tarkim, Italijoje būt su mum, kai mus bandė įsivaikint 4 metus, mes ten važinėjom su sesė jaunesnė. Iš karto atsisakiau, nu, ką žinau, aš turėjau tokį mąstymą. Pats dėl savęs aš galėjau būti bet kur.
man patiko, kai visi mane bandė imti ir įsivaikinti ir bandėm sugyventi. Aš ten tikrai man gerai buvo ir kaime pagyvenau, ir kitoj šaly pagyvenau, ir čia pagyvenau. Ir viskas man patiko. Nebuvo man ten kažkokių tėvų plius neturėjau, tai išvengiau to sudėtingo žingsnio. Gėdos pažiūrėti. Okay, tai tu Italijos atsisakai dėl sesės, o kitų vietų? Kodėl? Ne tik dėl jos, ir ten apskritai tokia šeima, ten labai karšta košis buvo patėvis ir ten konfliktas po konflikto ir aš muštis mėgstu, jisai mėgstu, nu ten linksma būdavo visai. Susimušę esat? Jo, esu nuspyręs nuo laiptų patėvį. Kiek tuo metu tu buvo? 14, gal 15 kažkas tokio. O, amžius. Jo, tai taip visko būdavo, bet visur patiko jo. Bet visur patiko? Visur patiko, aš viską dariau ir visur gerai. Dėl šeimos, dėl šalies, dėl to, kad noriu pat savo gyvenimo, nenoriu, kad kažkas paliktų savo restoraną ir man namą užrašyti. Nu tai Italijoje, o Lietuvoj, kodėl pas nieko nelikai? Lietuvoj, kai reikėjo man apsispręst, pas ką likt, buvau per mažas. Lietuvoj yra mada neimt jokių paauglių. Imam vaiką tik tai, su juo lengviausiai jisai darys, ką reikia. Užrašysim viską ir tegul auga. Čia tokia mada. Nu, italai rizikavo, nu. Surizikavo ir viskas baigėsi. Ir grįžot. Ir grįžom. O tu galvoji sukurti savo šeimą? Faktas. O galvotum pasimti vaiką iš... Faktas. Paugli. Kad ir paugli, man tai nėra skirtumo, nu ką jis man padarys. Na, tipo, nežinau, einu muštis, jei nori, man tai nėra skirtumo. Bet aš tai nematau problemos, nes ten tiek daug žmonių, kam reikia pagalbos ir jie talentingi. Aš galvoju, jeigu man nebūtų niekas padėję, tai aš tai gatvėje būčiau likęs. Gerai ir ten buvo. Jo. O struktūra kokia šeiminos yra? Jūs turit... Nu, jūs gyvenat septynės, ar ne? Ir kas jūs prižiūri? Kaip tas vyksta? Tai... Pas mus, jeigu vatryte, nu, pas mus tai keičiasi tos auklėtas, 9 valandą išeina naktinė auklėta, apie 9 kažkur, ir ateina kita auklėta, bet jinai, jinai, net nežinau, kaip pasakyti, nesocialinė, nu, kažkas panašaus tokio, jinai ateina ten su vaikais viskis, daro užsiėmimus ir taip toliau, nu, žodžiu. Ir vėliau vėl kita ateina auklėta, vėl naktinė. Jūs keičiasi, ar ne? Yra dienės ir naktinė. Taip. Ir taip, nu, buvo sunku priprasti prie tipo, tų žmonių, kad taip, reikia sakyti kažką mauklėto arba dar kažką. Bet viskas ateina su laiku. Ir net buvo taip vienas kartas, kad aš, nu, bronė, mūsų vyriausia. Vyriausia, tai kas? Mūsų šeiminos vyriausia, nu, žodžiu, vyriausia, ta šita darbuotoja. Mhm. Vyr socialinė. Darbuoti. Tai aš jau buvau net pavadinus mama, nes jinai, nu, ant tiek yra man dabar artima, kad, nu, tiesiog čia yra neapsakoma. Ir net mano draugai pastebėjo, kad aš esu dabar labiau tokia draugiškesnė, labiau turiu apie ką šnekėti, apie tik gerus dalykus, nes aš, kai buvau namie, aš neturiu apie ką tiesiog šnekėti, nes pasai nieko gero nebuvo. Ir aš nebuvau tokia ta, kuri mėgėja buvo kalbėti, nes aš tokia buvau. Ne tai, kad aš tokia uždara, bet nemėgau šnekėti apie šeimą. Nežinau dėl ko, bet man tas tiesiog nepatiko ir man buvo keista šnekėti apie šeimą, nes kiti vaikai turi tokią šeimą, aš turiu tokią. Ir aš norėjau būti kaip visi, bet... Atsitikau taip, kad nebūsiu jau. O tavo pirmas atsiradimas, ne, kaip tu atvažiavai į krizių centrą? Kaip tu priėmėjai tą informaciją, kad tau dabar reikės gyventi nebe su mama, o vat krizių centre? Aš žinau, kad čia tik laikinai. Ir nu, aš nebuvau taip įsigantus realiai. Aišku, krizių centras tenai neišgeriausiu, bet... Aš priėmiau tai ramiai iš pradžių, bet vėliau po kiek laiko aš jau tiesiog norėjau namo, nes man jau užknysų tie reikimai, spėgimai, nu tiesiog. Žmonės to nesuprasdavo, sakė, o kam tu bėgti ir taip toliau. Ir aš
Visada sakydavau, tipo, kad pabūtumėt jūs mano vietą, jūs suprastumėt ir realiai nieko gero nebūtų. Ir, nu, tipo, vis tiek žmonės neturi žalio supratimo, nes jie nėra to pajautę. Bet dabar tu jau esi, taip aš suprantu, nusprendus, kad tu pas mamą ir nenori grįžti ir liksi čia ir... Taip. Ar galvoji apie ateitį? Ką norėsi, ką darysi pabaigus mokyklą? Studijuot kažkur, net nežinau kur, bet bandysiu studijuot kažkur. Bet dar nesi pasirinkus kažkur? Dar nesu. Bet tikiuosi, kad viskas bus labai gerai. Aš irgi taip tikiuosi. Ką, ačiū jums labai, kad atėjot, kad pasidalinot savo istorijom. Rimvydai, gero bakalauro. Ačiū. Ir dar geresnio magistro. Ačiū. Joana, gero savanoriavimo ir gero mokyklos baigimo. Ačiū jums labai. We'll be right back.